Yra dar toks vienas. Justina užregistravo. Labai norėčiau, kad išgazdint mano draugą Martin, su kuriuo mes pažįstam visai nedaug laiko, bet pažįstam vienas kitą lyg visą gyvenimą, būtumėm kartu. Norėčiau, kad jis būtų išgazdintas kažko tokio, nežinau. Ir labai prašau daktaro su juo susisiekti. Tai čia yra užsienietis, kaip aš suprantu. Tai gali Živylę paskambinti. Labai nekokia anglų kalba. Pačiešint, pakuriuką. Hello, how is? You put a lot of things in my head and I feel like in my immortal life. Hello. Hello? Yes. How are you? I'm fine. Hi, this is Katerina, is a very beautiful girl. Very beautiful girl, Katerina? Yes, it's a big, brown hair, beautiful big eyes. A little bit big loops is very good, very good. How are you, Martin? Martin, how is? I'm fine, кто это? Yes, you is not Lithuania, yeah? Pardon? Where is you? You is London? Chicken fabric, where are you? Martin, hello. Speak. My name is Katerina. I'm very beautiful. Katerina, you're very beautiful girl. Yes, I'm very beautiful girl. I like very big boys, very big everything to put everything. Yeah, you love is good. You are party man. Yes. What you doing, Martin? Martin, what you doing right now? What you doing? Evening now, what? You watch film, you watch porn, what you doing, say? You speak, why you zhvang? You speak a little. Zhvang, you are zhvang. What? Kas skambina? It's Katerina, I say. My beautiful hair, eyes, I am a very beautiful girl, like sex, like boys, like everything. What else you like? Yeah, I like. But I'm not in London right now. I come, I visit you, I do massage, everything. You don't worry. Yes. Короче. Yeah. So, tell something to me. Tell something to you. Yes, to me. Yes, to me. Something special, something, I don't know, yes. Makes me happy, makes, you know, a little bit strange. My mortals begin right here, so I wake up in the morning and see another people. Yes? Martin. Why are you laughing? You know, you English is very bad. It's very bad. Yeah, I know my English is very bad, but your English is better than mine. Do you know that? No, I speak well. My English is not broken. My English is 10. Is amazing, amazing like me. Amazing like you. Yes, yes. I like you. Can... You like me. We like sex. Yes. How can I know that you look amazing? You can watch, go to pornhub.com and write Katerina. Pornhub.com Katerina, right? Katerina Black is me. I like, yes, I like sex very much. Oh, good that you like sex, yes, very, yes, much. And you, how is like? Me? Yes, you. I'm married. You're married? Yes. It doesn't matter. You married or you're straight or you gay. You like sex or not? You laugh. I'm laughing. I'm not laugh. I'm laughing. You laugh? You should say you're laughing, not laugh. Laugh. Where did you learn your English? My English? I was in... Dublin. Work hard, dishes, you know, chicken, you mean fabric, Dublin. Chicken. You mean Dublin, not Dublin. Dublin.
Dublin. Dublin, yes. Come on, Dublin. why you say Dublin? Dublin, no Dublin, do tai Dublin. Ну ты блин, ну. You look how it writes. Dublin, а не Dublin. You know Не say. тау, блин. Не тау. Yes, you do Dublin. And listen, Martin. Listen, Martin, listen. listen, you very good man, you very beautiful man. I know your wife, Justina. You know my wife, Justina? Yes, I work with her in Dublin. Chicken fabric. She's amazing. Yes, she's a very good and very beautiful girl, you know? Okay. Yes. And one more thing. But she never been in Ireland. She never been working in Dublin. Yeah. Yeah. She's a liar, I think. She's a liar. She's a liar. She was with me 5 years ago. Chicken fabric, dishes, wash, mends a little and everything, you know. But listen, Martin, one more thing. Listen. Yeah, I'm listening. FM. Zip FM. Sveikas, Martinai, radistai iš Zip FM. Mes juokaujam. Bet jūs čia pajuokavot. Šiek tiek. Mes turim tokį balso efektą, kuris atrodo šiek tiek toks iškrypėliškai moteriškas, bet nesuprasi iki galo, koks tai yra. Šitą Tavo žmona Justina užregistravo tave. supratau. O čia tavo žmona, taip ar ne? Taip. Ne, žmona man. O Jėzau. Panelė. A, tai tu žmona turi normalią, čia Justina šiaip, ar ne? Ne, aš neturiu žmonos. A, neturi žmonos. Šiaip pasakiau, nes kažkoks keistas balsas A, kažkiek kitoks. norėjai. Panelė skambina. Taip. Supratau. Tai žiūrėk, paaiškinti situaciją. Aš galvoju, kad čia išdaviau per daug. Žodžiu, Justina man parašė, kad norėtų išgąsdinti savo draugą Martin. Nežinau, kodėl Martin. Tu Martinas turbūt, ar ne? Aš Martinas. Martinas, okei. Išgąsdindami, prajuokindami. Jo, su kuriuo mes esame pažįstami visai nedaug, bet pažįstam, atrodo, lyg vienas kitą visą gyvenimą. Aha. Ir va. Aišku. Ir viskas, ir tiek. Blema Oi, paskui dabar. parašė. O, oh, the fuck. Neperskaičiu iki galo. Parašė, vardo mano neminėti. Vardu mama? Mano, jos vardo neminėti. Tai aš paminėjau jau, kad tai yra Justina. Bet ant jos tikrai Ai, jos nepyk. vardas. Jo. Labai O nepyk. tavo vardas, o tavo vardas koks? Mano Jonas. Jonas. Jo, Zip FM radijo stotis, čia radistai iš Vilniaus, tiesioginis eteris. Gali perduoti linkėjimus, beje. Aha. Ar tu dabar taip susiparinai ir neperduosi niekam čia? Nu, aš nesusipalinęs, bet kažkaip nežinai, neįtikėtina. Nu, kad tikėtinai, nu ką, paskambinom, pajokavom, patiko arba nepatiko. Pajuokavom ir tiek to. O grįžti pats į Lietuvą? Ta prasme. Ar grįžinėjai į Lietuvą, sakau? Ne, aš dažnai būnu Lietuvoje. Nes numeris užsienietiškas, aš nežinau, aš galvoju, kad tu užsieny gyveni ir gal net grįžti į Lietuvą, nes kalbėjai irgi toks kaip užsienietis su akcentu, žinai, duona ir visa kita. Tai vat. Užsienietis kaip su akcentu. Nu, tai aš jau 5 metus, jau beveik 6 čia gyvenu. Jo, Kažkaip reikia, žinai. supratau. Tai bet kokiu atveju, kad ir negalėjau minėti vardo Justina, aš neperskaičiau iki galo to laiško, bet žinok, jį tikrai jau taip nuostabiai gražiai parašė, tai dabar tu parašyk arba jai žinutę, arba paskambink ir tiesiog padėkok už tai, kad ji tau rodo dėmesį. Gerai, dėkui. Ir jokių būdų nepyk, gerai? Ne, tai aš nepykstu. Supratau. Gerai, Labai Martinai, dėkinga iki. buvo. Iki. Gerai, iki. Iki. Okei. Geriausia, žinot, kaip būna tas bairis, kur 5 metus gyvenu. Nu, 5 metai yra daug jau, bet būna, kai po 3 mėnesių grįžta. Jo, čia buvau togi Merko ir kaip tas lietuviškas žodis, tas, žinai, ta, nu tas, nu ta, kur kaime valgydavom, nu tas gi. Ai, duona, ja, duona.